višta paupy. Vidury upelio nardė antys. Taškės vandeniu patenkintos klegėjo, o višta, stovėdama ant kranto, kupina pavydo jas stebėjo. Ha, tik pagalvokit sau, kaip moka. Gal ir man vertėtų pabandyti. Ir jūpės vandenį šaltoką, greitį kišo vieną koją kitą, žengė žingsnį, užd bangą užlėjo ir sparnus, ir skiauterė, ir snapą, vos išbėgtinai pakrantin spėjo, nusigandus ir visas užšlapus. Staiga nusikvatojo žvirblis alksnį. Nepavyko, kuma! Na, nustok išašę užgauliojęs. Plaukti aš neketinau. Tik koja išbandžiau vandens šiltumą. Kas man upė, ežerą kiekvieną perplaukti galėčiau, tik nenoriu. Daug geriau žemės kapstyti per dieną, šiltą sučiumpi muselę, vorą, vandenį, nei smėlį, nei žolelės. Apskritai ten nuobodu be galo. Tik tai tokios puskvaišės kaip antys gali upę pasirinkt nekrantą. Jeigu dar moralė reikalinga, prašom, ją galiu pateikti tokią. Peikti vandenį tikrai juokinga vien dėl to, kad plaukioti nemoki.